Pamokos tema – viešoji kalba. Šioje pamokoje pakartosime, kaip formuluojama viešosios kalbos tema, kaip lengvai įsivažiuoti, kaip sukurti patraukiančią įžangą ir įsidėmėtiną pabaigą. Kas moka gerai kalbėti viešai, valdo situaciją, kas kalba puikiai, yra lyderis. Tai žmonės suprato jau antikos laikais. Pavyzdžiui, iškalba garsėję sofistai galėjo įrodyti bet kokį teiginį.